Vojinti savo, kai mane nervuoja tas reklamų agentūras, tai paimk kiekvieną ir nukapok kaip kokius viščiukus ant kanadės padėję. Sveiki, noriu išsakyti savo nuomonę apie reklamų agentūras, katras mano manimo apgaudinėja brandų siūlydamas Instagram influencerius. Kaip viskas vyksta? Tarkim, šios šakutės gamintojas nori parduoti kuo daugiau šakučių. Jis pats savo jas gamina, todėl marketingui nėra laiko. Tam turi marketingistą, kuris yra atsakingus už tai. Ir Ani susisiekė su reklamos agentūra. Sveiki, mes norėtumėm, kad pareklamuotumėt šitas šakutės. Reklamo agentūra atsako, gerai, mes turim Instagramo influencerius. Pačius didžiausius. Parodo skaičius, opa, ten 50 tūkstančių peržiūrių per vienu story. 10 tūkstančių laikų ant vienos fotkės, posto ryčas 150 tūkstančių. Ryčas yra tai, kiek žmonių pamatė tą postą, scrollindami, neskrollindami visiškai poch. Ble. Tai didžiulį skaičių atrodo žmogeliui, kuris nieko neišmano. Bet genį tokiam kaip man ne. Nes mano šuva apsišykis iki ausų gali nesurinkti tokius pačius skaičius. Kaina būna įvairia nuo 200 iki 1200 eurų. Tai yra pizdės kokie didžiuliai pinigai, mano mylė durnelė. Ką reikia padaryti influenceriai už tokius didžiulis pinigus? Jam tiesiog reikia nusifotkinti fotkę, kurie jau biški labiau išnaglėja, gali padaryti iš pirmą kartą, kurie jau tokie fotogeniški, žinai, kad jie jau biški labiau bijo savo veidą kreiviau parodyti, iš kurios pusės nosis kreivesnė jau iš penktos fotkės padaro. Nu, visumoji kažkur 10 minučių ir postą įkelia online, sako, vaikai pavargau, man reikėjo vaikelt postą, reklamuot čianais ir dabar pasimt tuos nelemtus 800 eurų. Oh. Koks sunkus mano gyvenimas. Į bitvą jau mat, ble. Ir tokių reklamų 5, 8 ar net 10 per savaitę. Jaučiat, kad tai reiškia pavydus. Didžiausias pavydus. Viduj didžiausias pavydus. Sėdi vaidus tik tai ir pavydė. Nieką gyvenime daugiau neveikia. Sėdi ir galvoji, kam čia dar pavydės? Influenceriam? Pavydė. Geriausiam youtuberiams Lietuvos? Ne pavydė, bo. Nenoriu čia savęs aukščiau kelt, bet skaičiai kalba už savį. Didžiausias Lietuvos YouTube'ės karalius, tiksliau jau dievas, Vaidas Grincevičius. Neįtikėtina. Jums taip, man ne. Čia jau buvo lemtis tokia. Čia jau nieko nepakeisi. Kai aš gimiau, nukirpa daktaras virštelį, ištraukė, sako, žiūrėkit. Mama sako, berniuk, sako, ne. Sako, skaitykit, kas parašyta. O parašyta kas? Subscribe. Aišku, mes šiandien nekaltinam jokių influencerių. Kalčiausias čia agentūros, kad rastingi dirbti savo darbą. Kas jums reiškia tiesiog paimti, parašyti influencerį, sveikas, gal gali pareklamuoti šitą postą? Jisai, na, galiu, įmeta 10 minučių darbelę, pinigai iškart jau kortelį, visi sėdi savo lafa. O su YouTube tingi dirbti. O kodėl? Nes su YouTube'es video yra daug ilgesnis procesas. Pirmiausia, tu turi sukurti scenarijų, tą scenarijų nusiųsti klientui, pažiūrėti, ar jam tinka viskas, jis pasako, nu, žinok, tinka biškika. Kažkas bet čia pakeis, pakeiti ir vėl pata nusinti scenarijų, tada sukuri video, pata tą video vėl nusinti klientui, nu ar viskas tinka, žiūrėkit, išimki tūk, sako, žinai, ans, tada vėl išimi, vėl montuoji, vėl ten darai ir nusinti, sako, atinka, sako, tinka, galvą masukuodamas kaip arklys ant avežas, sako, viskas tinka, meskit tik tai, ir tada jau meti savo žiūrovams reklamą, ir tai viskas trunka nuo vienos iki dviejų savaičių, tai kur jim, 10 minučių, kur savaitė, a? Kaip veikia YouTube'as ir kam reikalingas reklamas? Jūs galvoja durneliai, kad YouTube'as video niekur neegzistuoja. Galvojat, kažkur kabo ten ant oro, žiūrit, kol varna burnonin čiką, žinai. Bet iš tikrųjų YouTube'as video yra fiziškai egzistuojantis dalykas. Video turi būti kažkur patalpintas. Įsivaizduokit, čia jau yra įdėti 5 video. Šitas indelis yra serverinė, talpykla, kitaip tariant. Ateina naujas 6 video kaimiečių dirbtuvių, op, ir užima 6 vietų talpyklas. Ir dabar vėl po 6, 7, 8 mėnesių Edvinas grįžta į YouTube'ą, įsivaizduokit su naujį savo video, kur aš buvau dingęs, sako. Nu, sako, lindu, oi, nėr vietas, sako, kur man dar dabar daryt, eit nahui, ne. YouTube'as sako, tu neįsi nahui, sako, o mes tau turim kitą talpyklą. Šitą, sako, mes sandėliuojam, įdedam atgal į sandėlį ir jam duoda kitą talpyklą. Ir va čia jis įsitalpina video. Ir dar 5 video telpa, kokių kaimiečių dirbdovi visokių gražiausių. Štai. Kaip veikia YouTube'as. O šitos serverinės vis tiek reikia kažkam kažkaip išlaikyti. YouTube'as išlaiko jas iš savo kišenės. Reiškia, kai aš keliu video, ant mano video būna uždėtas kažkokias reklamytės. Aš gaunu pinigėlį iš tų reklamų. Ir 45% tų pinigėlių pasiemo YouTube'ą. Čia viskas yra sąžininkai. Nei daug, nei mažai. Viskas logiška. Jie saugo tavo video, tau leidžia
galimybę uždirbti, todėl jie pasiema 5 procentus, tau palikdamas 5 procentus. Viskas čia ok. Tai paaiškinau, kaip veikia reklama. Ir visiems klausimus, o tai kiek tu Vaidai uždirbi iš YouTube'ės? Štai čia yra rodikliai, kiek aš uždirbau per 6 savo gyvenimo metus YouTube'yje. Ir jums iš karto toksai klausimas, kaip tokiam genijui, kaip Vaidotui, Einšteinui Lietuvos, Elon Muskui, pačiam geriausiam YouTuberiui, tik tai tiek pavyko mažai uždirbti iš YouTube'ės, a ne? Man irgi toks opus klausimus, kaip čia taip, kaip aš dar nevažinėjau su aukščiausios klasės mašinų. Ogi todėl, kad Lietuvoje yra labai maža reklamų konkurencija. O mes visi YouTuberiai padarom labai daug peržiūrų. Reiškia, kad ne visiems užtenka reklamas. Ir tai yra labai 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 blogai. Ir nesakykit Vaidai, tai kurk angliškai ir bus labai labai gerai. Ne, aš noriu būti tik tai Lietuvoj, aš pradėjau Lietuvoj kurti ir noriu visdos kurti lietuviškai, bo mano bairiai tik ir yra iš mano lietuvišką balsą. Dabar įsivaizduok, būčiau anglas. Hello, this is me, Anthony. Today we gonna make this fucking shit. You know nothing, n***. Tai va, matot, visiškai nėra jėkinga. Ir dėl lietuviškos auditorijos aš kovosiu tol, kol numirsiu arba kelniais prišiksiu. Tai kur aš linkstu? Į priekį, buvo labai nugarą kreivą, pažiūrėkit. Matot. Linkstu prie to, kad Lietuvos YouTuberiams yra per mažai Google Ads. O tai reiškia, kad ir mažas atlyginimas. Ir įsivaizduoju, kad jeigu tu esi YouTuberis, tau yra 16 metų arba 14 metų ir tu gyveni dar su tėvais ir tu gauni 20 eurų per mėnesį iš YouTube'ės, tau yra saibis, nes tu gauni priedą prie savęs. Bet jeigu tu nori būti jau didelis YouTuberis kaip aš, jau išskleis savo sparnus, nulip tėvui nuspranda, jau išeiti jau kažkur kitur gyventi ir nori vis tiek kurti nuosekliai, tau reikalingas didžiulis iš to pajamas. YouTube'as yra ne tik kaip hobis. Jis yra jau kaip biznis, bent jau aš taip žiūriu. Vaidai, tau tik pinigai ir te rūpi. A kas tau te rūpi, a? Žmogau, mano mielas, klausimų uždaviau tau tokį gerą, bet čia ne klausimas, čia retorinis klausimas, tau nereiks jo atsakyti, durneli, mano mielas. Ir tada, kai YouTuberis 16 metų supranta, kad jam žiūri zaibys gautas 20 eurų, jis galvoja, blem, man būsi didis YouTuberis. Po 2 metų jau jam užsieina 18 metų, jam reikia jau studijuoti, jau pabiškį kažkaip ir jau, ta YouTube kažkaip jau kurt nesąmonę, žinai, iš tuos 20 eurų, jau iš tėvų jau kažkaip jau nori išeiti, studijuoja kažkur, žinai, ir kas būna tada? Motivacija krenta vis žemyn, video prasideda kas mėnesį, kas du, kas taip iš vis ten po 8, po 10 mėnesį ir galiausiai YouTuberis kaip ir išnyksta, nes jis tiesiog negavo iš to hobio biznio, jis eina tiesiog dirbti darbą ir neturi laiko ant YouTube'ės. Galiu pasakyti, aš pats esu dirbęs ir statybose, ir kamštelių fabrike, tai žinokit, fizinis darbas yra daug lengvesnis nei idėjinis. Idėjinis, tai kūrybinis, ką mes darom, tai yra nėra labai paprasta. Bet mes, ką esam kovotai, mes su broliu sakėm, Vaidai, mes darom video, nėra ko čia laukti, va, bus už kitus, nu, žodžiu, supratot mano mintį, čia nėra ko. Todėl norėčiau atkreipti dėmesio agentūrų, įmonių, visokių brandų, kad laikas išeiti iš to Instagramą. Reikia eiti į YouTube. Nebūtinai pas mane kanalą. Nebūtinai, aš žinau, aš kuriu visiškai tokį kontentą, kur negalima reklamos prikabinti, buvo Vaidas. Vaidas teroristas didžiausias, Vaidas nusikaltėlis. Jį teisė už šito, neprašau dainą, bet laimėjau. Nei viena žiniasklaida neparašė, kad Vaidas laimėjo teismą. Nihujesi be. Kai jau trypia, tai trypia. Kai jau laimi, tai tavęs jau. Ne, nerašysim, neįdomu, nieks neskaitys. Pradat mano mintį, tai va, reikia visiems pereiti YouTube. Kodėl? YouTube yra pati galingiausia platforma, nes YouTuberis turi ir Instagramą, ir Facebook, ir dažniausiai būna panašus sekėjų skaičius, suprantat? Dirneli ir nelabai. Įsivaizduokit, turi 100 000 sekėjų YouTube, tai kažkur turėsi 70 000 Instagram'e. Ir būtiniausiai YouTuberis pasidalins tą video ir Instagram'e, ir Facebook'e, ir YouTube'e, tai išloši daug daugiau negu iš Instagram'e. Ir be to, Instagrameris įmesdamas postą, tu jau jį pamirši po 24 valandų, nes tu tiesiog neįsi. Įdomu, kokį ten buvo reklamą įmetęs tas Instagrameris, reik vėl pasižiūrėti, tiek daug jėkiausi, tai buvo labai įdomi ir tokia informatyvi informacija gauta mano smegenim. Dažnai brandai sako, mes nenorim, kad mūsų reklama atrodo labai reklamiška, nu shit, bulė. Mes nesam jau tokie durneliai ir mūsų žiūrovai nėra tokie durneliai, kad nesuprastų, kad tu įkišai jums reklamą ir tai čia nėra blogai. Žiūrovai sakė,
sakys, o, yra reklamai, man nepatiko tas produktas, bet kažkam galbūt patiks ir visą laiką, žinokit, nuoširdumas, atvirumas visą laiką laimi. Nieko čia neprimastys, žinokit. Ir pabaigai noriu pasakyti, kad reikia visuomet palaikyti YouTuberis, nes tai yra labai be galo sunkus darbas. Visuomet nori atrodyti geriau už praeitą video, kartais nepasiseka, tada biški nuliūsti, vėl pasiseka, vėl ant tave nešioja, ant rankų, vėl viskas yra zajebys. Na, aišku, kai kurių video nėra labai sunku padaryti, pavyzdžiui, klausimai ir atsakymai, challenge'ai čia yra tokie video, na, kur jau nebeturi ką dėti, tai tipo, ai, įdėsiu suvalgys, reik priminti save, na, tai tokie video biški. Tai čia jau tokius galima biški į šoną patraukti kuriam laikui, kad jie biški temptųsi irgi, žinai, net nereikia labai palaikyti tokių, buvo Anis pripras, sakys, o, žiūri tokius video, tai reik man nieko nesikeis. Ne, reikia biški irgi duoti spirti užpakalį, kad biški pakeltų savo šitną ir pradėtų kurti normalius video, kaip mano video, buvo patys geriausi video, kur pas Vaidotu Grincevičiu, labai geri video, nei vienas žmogaus nesugirdėjęs atsiliepusi neigiamai apie mano video. Ir dar pabaigai noriu pasakyti, kad agentūras, neignoruokit YouTuberį, mane galite ignoruoti, kaip ignoravo toliau, čia vaidelė nereikia, žinai, kurgi identitų, nebent su šuniai įmesi kokią fotą, bet tavęs tikrai nebūna prie šuns, tada gal kažkiek žmonės ir patikės Vaidai tavo reklamą, bo tavo snukys Vaidai toks atšaukintis, toks atgrasus, kad žmonėms pareklamavus, tarkim, šituos kiaušinius prie tavo veido, kiaušiniai patys išsiverda ir susprogsta ir nachui išeina visi. Naikite į lnk.lt, mes ten esam labai daug video prikūrę. Ir kodėl mes nekeliam viską į YouTube, bet keliam ir į LNK, nes LNK mums duoda motivacijos kurti. Jie mums moka pinigus, mums tai jau hobis gaunas kaip ir biznis ir to esam laimingi. Ta patį norim padaryti ir su YouTube. Norim, kad ir YouTube'es video mums atsipirktų, nes, žinai, kiši pinigus moki 200-300 eurų už paspirtuką, bet už tą video gauni tik kokio 80 dolerių. Tai nėra labai, labai smagus dalykus mano širdutį. Kas čia, ble? Žinesku, pajaučiau. Pajaučiau pavydą gislelę, ką tik savyje. Čia buvau aš, Genijus Vaitas, ir šis video buvo sukurtas iš pavydo. Visa gera.